Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Pavasaris už lango, kamuolys virš lanko, čia Patrikas Robinsonas ir Vadimas Prokopenko. Robinsonas šį kartą taškų darbojimas. Jį darbina Ernesto Jonkaus perdavimas. Visai Lietuvai jau žinomas jų tandemo vardas Kevinas Andersonas ir Joshua Narsas. Prie lentos negailestingai lipdomas kamuolys, savo gynybą sužiba Edvinas Daunys. Kiaurai visas sienas lyg darbuodamasis graštų sveikina Miorą kylantį Ernestą Jaškų. Jis kada nors nulups lanką ir net neatsiprašys abiem rankom su jėga Matas Repšys. Po tokios verpstės belieka tik tai melstis varžovus strigusius palieka Roberts Dembskis. Net greunamas ant parketo jis ramus kaip indėnas, tėtas Januševičius ir jo 3+1. Įspūdinga kelinuko pabaiga iš aikštės vidurio metimą duria Nojus Vaivada. O šio metimo apskritai aukščiausia rūšis. Linkėjimus jums perduoda Deividas Anužis. Ačiū visiems, kas šį sezoną buvo topuose. Kitas įk susiklausysim jau atkrintamosiose. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Rankšlaščiai, bambukas, medvilnė, šukuotinė medvilnė, didelis asortimentas. Nostra tekstilė jūsų namams. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos.
Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rankšlaščiai, bambukas, medvilnė, šukuotinė medvilnė. Didelis asortimentas. Nostra tekstilė jūsų namams. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio. Ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet nacionalinę krepšinio lygą, tęsiasi atkrintamosios čia, antrajame pagal pajėgumą šalies divizione ir visai netrukus mūsų laukia dar viena aštuntfinalio serijos pradžia. Vilkaviškio Perlas namuose priima Kauno rajono atletą, matote, kaip komandoms sekėsi reguliariajame sezone, turnyro lenteliai skilus į dvi dalis, atletas varžėsi toje, vadinkime taip, antroje pusėje, Perlas buvo aukščiau ir turėjo kol kas geresnį sezoną, bet tai nieko nereiškia. Ir šiame sezone jau matėme ne kartą vis nustebinančias komandas, kad ir vakar, ar ne? 7bet nacionalinės krepšinio lygos aštuntfinalio serija startavo ir dvikova tarp Kauno Žalgirio dublerių bei Kretingos. Ir Kretingas sugebėjo iškovoti pergalę išvykoje, Kretingas sugebėjo įveikti jaunuosius žalgiriečius jų pačių aikštėje ir tai jau šiek tiek, sakykime taip, keičia situaciją, keičia dalykus į tą pusę, jog Kretinga dabar jau perima į namų aikštės pranašumą iš Žalgirio jaunimo ir visko ten toje serijoje gali būti. Šiandien Kauno rajono atleto tikslas be jokios abejonės yra pamėginti padaryti tą patį ir pakartoti Kretingos vakarykštė sėkmę, nes kituose aštuntfinaliuose kol kas laimi tos komandos, kurios ir reguliariajame sezone užėmė aukštesnes pozicijas, tai Ukmergės Tekas įveikė Joniškio Delikatesą ir išsiveržė šioje serijoje į priekį 1-0, į priekį savo serijoje išsiveržė ir Šakių Vytis VDU, kuris įveikė Vilniaus ryto dublerius, tad tai yra jau paskutinis aštuntfinalis, kurio pradžios mes dar nematėme. Šio aštuntfinalio nugalėtojai keliaus į ketvirtfinalį, kuriame jau laukia Marijampolė Sūduva Mantinga, kuri kaip ir Telšiai, Jurbarko Karys ir Palangos Olimpas tas vietas ketvirtfinalyje užsitikrino dėl solidžių pasirodymų reguliariajame sezone. Tad pasižiūrėsime, kas mūsų lauk šiandien, pasižiūrėsime, kaip seksis komandoms. Be jokios abejonės favoritas rungtynėse yra Vilkaviškio Perlas, gausiai palaikomas savo žiūrovų. Vilkaviškio Perlas, žinoma, į šitą sezono dalį ateina su kur kas didesne energija, sakykime taip, su didesniu pasitikėjimu, kadangi reguliarus sezonas įrodė, jog
Vilkaviškio Perlo komanda yra, na, sakykime taip, šiek tiek pranašesnė prieš atletą. Bet įrodė tai tik tai savo turnyrinės lentelės poziciją, kadangi tarpusavio rungtynės geriau klostėsi būtent Kauno rajono atleto krepšininkams. Jie iškovojo abi pergalės 69-65 ir taip pat 85-80. Pasižiūrėsime, kaip viskas klostysis šį kartą ir Vilkaviškio Perlas atkovoja pirmąjį ginčo kamuolį šiose rungtynėse. Iš karto pradeda savo ataką ir ją užbaigia taškais Kevinas Andersonas. Jo aštrus reidas į baudos aikštelę pasibaigia taiklių metimų. Kartu su juo startiname penketę Rokas Stankevičius, Ignas Labutis, Joshua Narsas ir Modestas Žaunieriūnas. Kauno rajono atleto komanda pradeda tokiu penketu: Medas Kuprijanovas, Justinas Jogminas, Gytis Irutavičius, Deividas Abeckis ir Petras Piekus. Čia Žaunieriūnas greitoje atakoje meta iš toli ir pataiko kol kas be gynybos pirmosiomis rungtynių minutėmis. Sabeckis, jo perdavimas, o vėliau pražanga puolant. Neteisus Petras Piekus. Pasižiūrėkite dar kartelį, čia prieš tai buvęs epizodas, kuriame Petrui Piekui nepavyko sustabdyti Kevino Andersono. O paskui ir puolime. Aukšta ūgis suklydo, pražeisdamas taisyklę. Žaunieriūnas į kraštą, čia Labutis bando žaisti pats prieš Sabeckį ir priverčia pastarąjį prasižengti. Pirmoji pražanga Deividui Sabeckiui. Antroji komandinė Kauno rajono atletui. Gražina kamuolį Andersonas. Randa Joshua Narsas, šis baudos aikštelėje. Narsas per Piekų, nelengvas metimas, tačiau taškai yra krepšyje. Dar kartą, štai čia viską darė gerai. Petras Piekus stovėjo ant kojų, iškėlęs rankas. Dabar prie tritaškio linijos Piekus. Justinas Jogminas tapo labai svarbia komandos dalimi sugrįžęs į Lietuvą. Tapo labai svarbiu atleto žaidėju ir fiksuoja tikrai įspūdingus skaičius paskutiniu metu Justinas Jogminas. Tiesa, šį kartą pataikyti nepavyko atletui. Narsas dar kartą per Piekų prašo pražangos. Metimas yra netaiklus. Tenka grįžti į gynybą. Sirutavičius. Čia spaudžiamas yra Justinas Jogminas ir pražanga vienam iš Vilkaviškio Perlo žaidėjų. Piekus. Atiduoda kamuolį Gyčiui Sirutavičiui, šis prie Žaunieriūną. Sirutavičius nusimetė, kova dėl atšokusio kamuolio, ją laimi aikštės šeimininkai, kurie iš karto skuba į ataką ir dar viena pražanga. Modestas Žaunieriūnas šiandien gerai pradėjo rungtynes, labai aktyviai, nuolat jungia aukštesnę pavarą ir rūksta į varžovų aikštės pusę. Medas Kuprijanovas pažeidė taisyklės. Atletas per 2 minutes susirinko jau 3 pražangas. Čia rizikingas perdavimas, bet Rokas Stankevičius lieka su kamuliu. Andersonas daug erdvės turi, atakuoja iš toli ir prameta šį kartą. O čia labai ilgas perdavimas ir norėtų pražangos šioje situacijoje be jokios abejonės. Kauno rajono atleto trenerių štabas, ten Remigijus Bardauskas gauna įspėjimą. Atleto atsarginiai žaidėjai yra įsitikinę, kad tai turėjo būti ne tik pražanga, bet jie yra įsitikinę, kad tai turėjo būti ir nesportinė pražanga. Na, taip neįvyko.
Žauneriūnas iš vidutinio nuotolio pataiko Modestas Žauneriūnas ir atrodo yra šiandien labai neblogai užsikūręs. Sirutavičius gauna kontaktą iš to paties Žauneriūno. Beje, Žauneriūnas šiandien švenčia ir savo gimtadienį. Galbūt tai yra papildoma motivacija, gera nuotaika, geras pasirengimas rungtynėms. Andersonas. Narso užtvara. Andersonas lieka prie tritaškio linijos, išsiveda Sabecki. Stankevičius iš toli atakuoja, šį kartą prameta, bet Ignas Labutis sugriebė kamuolį po varžovų krepšiu. Kol kas po vieną kamuolį po varžovų krepšiais yra atkovojusios abi ekipos. Andersonas prameta dar vieną metimą. Ir Deividas Sabeckis. Sirutavičius ir vėl gerai ginasi prieš jį ten Žauneriūnas, kaip dabar Kuprianovas paskraidina. Joshua Narsa puikiai išlaukė, padarė tą mini pauzelę. Andersonas pats po krepšių lenda, išprovokuoja dar vieną varžovo pražangą. Petras Piekus ją užsidirba, jam tai yra jau antroji asmeninė pražanga ir gali būti Remigijus Bardauskas bus priverstas sodinti ant suolo. Šį aukštą ūgį panašu, kad būtent taip ir yra. Vietoje jo ant parketo keliauja Matas Mačijauskas. Priekinėje linijoje aišku dar yra ir Rokas Pocius. Andersonas prie baudų metimo linijos šiandien uždavė, atrodo, tokį gerą toną rungtynėms, bet vėliau į žaidimo prametė net kelis savo metimus. Dabar jo baudų metimai. Ir sumeta abu. Nors baudas šiame sezone meta 81% tikslumu. Kauno rajono atletas. Tai yra Kevinas Andersonas. Čia Jogminas iš toli. Pataiko Justinas Jogminas. Svarbus tritaškis Kauno rajono atletui nenorint paleisti. Varžovų Jogminas grįžęs į 7-bet nacionalinę krepšinio lygą tritaškius realizuoja 59% tikslumu. Dabar tą savo statistiką dar labiau pagerino. Čia Narsas kovojo iki galo. Sugebėjo išmušti kamuolį varžovui, bet sugriebti kamuolio nepavyksta. Sabeckis irgi atakuoja iš toli. Metimas netaiklus, Žauneriūnas kamuolį atkovoja ir jau yra varžovo aikštės pusė. Andersonas. Pristabdė jį Gytis Sirutavičius. Oi, kaip skaito žaidimą Jogminas. Labai jau toks neapgalvotas buvo Andersono perdavimas. Ten po krepšių susidūrimas. Galima žaisti toliau. Kuprianovas atakuoja iš toli, naudojasi tuo, jog jo tiesioginis oponentas yra suklupęs, bet pataikyti Medui Kuprianovui nepavyksta. Na, jeigu Jogminas meta 59% tikslumu, tai Kuprianovas tritaškių šiame sezone realizuoja vos 23% tikslumu. Ir tai tikrai nėra jo stiprioji žaidimo pusė. Čia Žauneriūnas, antras jo tritaškis ir taškai vėl yra krepšyje. Šiandien Modestas Žauneriūnas jau yra surinkęs 8 taškus, daugiau nei pusę komandos. Atleto minutės pertraukėlė. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Grįžta abiejų komandų penketai į aikštę. Kol kas rezultatų 14-7 pirmauja Vilkaviškio Perlas. Ir visų pirma, daugiausiai Modesto Žaunieriūno dėka. Jo sąskaitoje šiandien jau 8 taškai, 11 naudingumo balų. Visus savo metimus į žaidimo Žaunieriūnas pataikė tarp tų metimų ir 2. 3 taškai. Jogminas čia su kamoliu. Kol kas nedaug rotacijos atleto gretose. Mačijauskas išprovokuoja varžovo pražangą. Narsas susikeitimo situacijoje ten vos spėjo leistis žemyn. Ir pražanga būtent šiam amerikiečiui. Mačijauskas reikalauja publiką pakartoti netikslų metimą, bet aukšta ūgis neįsiklauso į tai. Andersonas. Čia tolimas Žaunieriūno metimas, atrodė, kad lyg ir kontaktas yra, bet galima žaisti toliau. Pirmą kartą Vilkaviškio Perlo gretose šiandien Mantvidas Žukauskas pasirodė aikštėje, o čia Mačijauskas dar vieną ataką sugeba užbaigti ir su trimis taškais pavėja Jogminą dabar rezultatyviausių komandos žaidėjų sąraše. Čia Andersono klaida suklysta Vilkaviškio Perlo legionierius, antras prarastas jo kamuolys. Dar viena pražanga ir du baudų metimai. Kad ir kaip su tuo sutikti nenori Vilkaviškio Perlo gerbėjai, yra įsitikinę, jog pražanga buvo apačioje, bet arbitras iš karto parodė, kad viršuje, kad tai yra situacija metimo metu. Ir jeigu kamuolys būtų įkritęs, taškai būtų įskaityti. Medas Kuprianovas stojasi prie baudų metimo linijos. Tiesa, baudų metimai kol kas nekrenta. Prameta dabar pirmąjį Medas Kuprianovas. Antrasis taip pat skrieja pro šalį. Na, tiksliau, būtų skriejęs pro šalį, jeigu nebūtų sujudinta lanko. Tai yra krepšio konstrukcija. Konstrukcija buvo sujudinta ir tą padarė būtent atleto krepšininkai, todėl taškai nėra įskaityti. Mantvidas Žukauskas. Žaunieriūnui. Šis nusimeta Narsui. Narsas galėjo atakuoti, bet nesiryžo mesti iš toliau. Čia Žukausko tritaškis ir taškai vėl yra krepšyje. Trečias taiklus Vilkaviškio Perlo tritaškis. Atletas kol kas yra pataikęs vos vieną ir jau 7 taškai tarp komandų. Jogminas, būtent jis tapo to vienintelio komandos tritaškio autoriumi kol kas. Mačijauskas. Ir Mina, galinė linija, gerai, ten gynyboje dirbo Vilkaviškio Perlo krepšininkas Rokas Tankevičius, komandos kapitonas. Net ir prieš, na, atrodo taip iš pažiūros fiziškai didesnį ir tvirtesnį varžovą nepabūgo jo, atstovėjo gynyboje ir privertė jį suklysti. Žaunieriūnas. Leidžia šiandien arbitrai nemažai kontakto iš tikrųjų. Žukauskas nusimeta Andersonui, šis iš toli, netaikliai. Na, labai toks gavosi stiprokas metimas nuo lentos. Kamuolys atsimušė ir norėjo įkristi į krepšį. Čia stabdomas žaidimas, techninė pražanga. Atrodo, yra skiriama Remigijui Bardauskui. Taip ir yra. Bardauskas kol kas karščiuojasi. Kiek į tokią situaciją Šarūno Zablockio komandos stovykloje. Čia Andersonas ir jo baudos metimas. Iki 8 taškų. Išaugo Vilkaviškio Perlo pranašumas. Tai yra rekordinė persvara šiose rungtynėse. Ir
Perlas toliau yra su kamuliu, gali didinti tą pranašumą. Andersonas, kaip dabar keičia savo judėjimo kryptį. Dar vienas polime atkovotas kamuolys, Tankevičius nusimeta, Žukauskas iš čia vieną tritaškį jau pataikė, šį kartą prameta. Bet Andersonas atkovoja dar vieną kamuolį po varžovų krepšių. Jau keturi po svečių krepšių atkovoti kamuoliai yra Perlo sąskaitoje. Andersonas nusimeta į kraštą, Žaunieriūnas 4 sekundės atakai, ekstra perdavimas ir susirena. Dėjimas iš viršaus iki 10 taškų didėjantis Vilkaviškio Perlo pranašumas. Kaip dabar kantriai sužaidė Modestas Žaunieriūnas toje situacijoje. Lygant lėkštutės, Joshua Narsui padėtas kamuolys ir 4 taškai šio, tiksliau 2 taškai šio aukšto ūgio sąskaitoje. Dar viena Kauno rajono atleto klaida, Perlas turi galimybę dar labiau didinti savo turimą pranašumą. Rokas Pocius žengia ant parketo atleto gretose, šiandien atletas prarado jau 5 kamuolius. Andersonas persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Čia vos nesuklysta ir aikštės šeimininkai. Tiesa, juos išgelbėja tai, kad varžovai žaidžia koją. Pratęs ataką gražindami kamuolį iš užgalinės linijos Vilkaviškio krepšininkai. Naujos 14 sekundžių atakai yra skirtos. Andersonas atiduoda kamuolį Stankevičiui. Šis lieka su kamuoliu. Stankevičius iš vidutinio nuotolio atakuoja ir pataiko. Tikrai ne pats lengviausias. Tai buvo metimas, bet Stankevičius yra žmogus, kuris šiame sezone yra rezultatyviausias savo komandoje po vidutiniškai po 15 taškų per susitikimą renka. Dar kartelį žaidimas koja. Beje, Perlas dar šiame kelinyje yra neišnaudojęs pražangų limito. Gali dar kartelį taisyklės pažeisti. O atleto gretose dar keletas naujų veidų. Pasirodė čia Julius Liesis jau prieš kurį laiką, yra dabar aikštėje ir Nojus Vaivada. Pražanga. Gytis ir Rutavičius buvo stumiamas tuo metu, kai atliko perdavimą. Čia dar vienas keitimas, Edvinas Daunys. Taip pat ir Armandas Bancevičius pasirodė aikštėje Perlo gretose. Dar viena pražanga, šį kartą Mantvydas Žukauskas pažeidžia taisyklės prieš gerokai labiau patyrusi Gytis Rutavičių ir pastarasis turi galimybę keliauti prie baudų metimo linijos. Šiandien atletas pataikė vos vieną baudos metimą iš 4. Pataiko pirmąjį dabar Sirutavičius. Pataiko ir antrąjį patyręs krepšininkas. Pavyksta sumažinti atsilikimą vėl iki 10 taškų. Žukauskas, Mancevičius, 10 sekundžių atakai, Stankevičius su kamuoliu, Pocius yra prilipęs, Mancevičius meta iš toli, nebuvo pats lengviausias metimas, o čia jau greita. Atleto ataka, porokas Pocius ir stabdomas yra pražanga, matysime dar 2 baudų metimus. Rokas Pocius. Šiandien prie baudų metimo linijos nestovėjo, bet šiaip turi visai neblogą rankelę, 75% tikslumu baudas meta ir yra dažniausiai prie baudų metimo linijos stovintis Kauno rajono atleto krepšininkas šiame sezone.
atkovotas po varžovų krepšių ir dar vienas kamuolys. Metimas iš kampo ir trys taškai. Vilkaviškio perlo jaunimas irgi prisideda. Armandas Bancevičius dabar perimtas kamuolys, tiesa baigėsi pirmojo ketvirčio laikas ir po jo 25-13 priekyje Vilkaviškio perlas. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Modestas Žauneriūnas tapo naudingiausiu pirmojo ketvirčio žaidėjų. 8 taškai jo sąskaitoje, gimtadienį švenčiantis gynėjas tikrai uždavė labai gerą toną susitikimo pradžioje savo komandą ir Vilkaviškio perlas tuo naudodamasis turi 12 taškų pranašumą, 25-13. Toks yra rezultatas šiuo metu švieslentėje. Gytis Sirutavičius čia su kamoliu atakuoja ir tą daro netiksliai. Nors Gytis Rutavičius pelnęs 4 taškus yra rezultatyviausias Kauno rajono atleto gretose. Čia dar vienas tritaškis, jis yra netaiklus, bet dar vienas po varžovų krepšio atkovotas kamuolys. Perlas ima jau 6 kamuolį po varžovų krepšio. Čia tritaškis metimas ir taškai vėl yra krepšyje. Antruoju bandymu jau 9 taškus šiandien surinko Vilkaviškio perlas ir tai yra didžiulė Kauno rajono atleto komandos problema, nes patys atleto krepšininkai puolime atkovojo kol kas vos vieną kamuolį. Čia dar kartelis ir Rutavičius nepataiko, antruoju bandymu atletas nepelnė nei taško, Žauneriūnas pats iki galo netaiklus jo metimas, dar pabandė ten metimą pataisyti Edvinas Daunys. To padaryti nepavyko. Čia dar viena pražanga, bet gera savo laikė. Gražins netrukus kamuolį į žaidimą Kauno rajono atletas. Sabeckis Kuprijanovui, šis į kraštą Jogminui. Justinas Jogminas bando žaisti prieš Labutį. Jogminas tenka nusimesti, Sabeckis iš toli, baigiantis atakai skirtam laikui, pataikyti nepavyksta, puolime atkovoti kamuolio taip pat. O vėliau čia jau pražanga Gyčiui Sirutavičiui.
pažeidžia taisyklės atleto kapitonas. Pirmoji asmeninė jam. Niekur neskuba. Vilkaviškio perlo krepšininkai. Čia lipa į medį. Tai yra Manfidas Žukauskas. Ir į tą medį įlipęs jis užsidirba asmeninę pražangą. Puolime. Pažeistos taisyklės. Jogminas veržiasi arčiau krepšio, bet tenka nusimesti. Tikrai kol kas ypatingai baudos aikštelėje yra sudėtinga ten rasti kažkokių skilių atleto polime. Sirutavičius pats iki galo, nelengvos metimas ir dabar pataiko Gytis. Sirutavičius prieš tai buvo ir kur kas sudėtingesnių. Tiksliau, netgi kur kas lengvesnių metimų, kurių Gytis Sirutavičius nepataikė. Dabar praranda kamuolį. Vilkaviškio perlas. Ketvirtoji klaida. Ir šios komandos žaidime. Atletas, aišku, tų klaidų yra padaręs net šešias. Sabeckis pats iki galo išprovokuoja pražangą. Matysime dar du baudų metimus. Šiandien tų baudos metimų yra nemažai. Atletas metė jau 8, tiesa tik 4 pataikė. Vilkaviškio perlas savo ruoštų metė 3 ir visus juos sumetė. Pirmąjį prameta ir Sabeckis. Šiandien kol kas Deividas Sabeckis be taškų. Yra prametęs abu savo tritaškius. Nu, čia viena iš dviejų baudos metimų pavyksta pataikyti iki 12 taškų. Vėl mažėja atsilikimas. Liks su kamuoliu perlas. Rokas Pocius grįžta ant parketo Kauno rajono atleto komandoje. Rotuoja ten savo aukštaūgius. Remigijus Bardauskas. Andersonas arčiau krepšio, nelengvas jo metimas ir jis skrieja pro šalį. Čia dar vieną kamuolį atkovoja po savojų krepšių atletas ir priverčia prasižengti Armandą Bancevičių. Tai jau ketvirtoji perlo pražanga šiame ketvirtyje. Palyginus su pirmuoju kėliniu, tai jau yra nemenkas pokytis. Kadangi pirmame ketvirtietos pražangos liko net ir neišnaudotos. Pocius, du taškai su pražanga ir antrajame kelinyje kol kas pradeda atrasti spragų varžovų gynyboje po krepšiais. Svečiai iš Kauno rajono. Rokas Pocius dabar dar ir baudos metimu gali sumažinti atsilikimą, tą ir padaro. Pociaus sąskaitoje dabar jau 4 taškai. Vėl Kevinas Andersonas.
pradeda savo komandos ataką. Žauneriūnas naudojasi Narso užtvarą. Andersonas į baudos aikštelę lenda ir ten vėl užsidirba pražangą puolime. Gytis ir Rutavičius užsijėmė gerą poziciją. Andersonas prieš save išvydo du varžovus ir sukdamasis nugarą iš karto pažeidė taisyklės. Numesdamas kamuolį, įsirėžė tiesiog į savo oponentus. Dar keletas keitimų ir šiandien pirmą kartą Titas Pažarauskas Vilkaviškio Perlo gretose. 28-19 atletas laimi šį ketvirtį 6-3. Ir dabar turi galimybę dar labiau sumažinti atsilikimą. Gytis ir Rutavičius atakuoti iš toli jam niekas neleidžia. Sabeckis ieškos variantų. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Sabeckis palenda ten po Narsu. Metimas yra netaiklus. Jau atrodo atkovojo kamuolį Ignas Labutis po savo krepšiu, bet praranda pusiausvyrą, krinta ant parketo ir Rokas Pocius atėmęs kamuolį pelno dar 2 taškus. Mažina atsilikimą iki 7 ir dabar jau minutės pertraukėlės prašo Šarūnas Zablockis. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Baigėsi dar vieną minutės pertraukėlę, šį kartą ji jau tikrai buvo reikalinga Vilkaviškio Perlui, kuris vienu metu turėjo ir 15 taškų pranašumą. Dabar iš to pranašumo yra likę vos 7 taškai ir pasipylė klaidos, pasipylė kažkokie ne visai užtikrinti epizodai. Ir Kauno rajono atletas tą pajautęs dabar stengiasi sugrįžti, stengiasi tą atsilikimą mažinti. Čia, ką ir kalbėjau, dar viena klaida. Yra įsitikinę tiesa Perlo krepšininkai, kad ne nuo jų kamuolys paliko aikštės ribas. Ir būtent taip ir nutinka. Vis tik tai teisėjai įsiklauso į tas replikas. 19 sekundžių savo atakai turi Perlo komanda. Žauneriūnas pats lieka su kamoliu ir stringa varžovų gynyboje. Vėliau pražanga atrodo Ignui Labučiui. O tai jau reiškia dar 2 baudų metimus. Ką ir kalbėjau, tos išnaudotos pražangos dabar gali kišti koją aikštės šeimininkams ir Medas Kuprianovas keliauja mesti 2 baudos metimų. Tiesa, prameta pirmąjį Medas Kuprianovas. Šiandien pramete abu prieš tai mestus, tad dabar 3 iš eilės. Skrieja pro šalį. Čia ir 4 iš eilės. Gynyboje kamuolį sugrebė Labutis po to, kai komandos draugas jį jam patogiai pamušė. Stankevičius štai taip sukas ir meta, o Narsas ima kamuolį po varžovų krepšių ir grūda jį iš viršaus. 30-21. Beveik įpusėjus antrajam rungtynių ketvirčiui. Sabeckis nusimeta Pociui, šis iš toli drąsiai ir pataiko.
Rokas Pocius. Šiandien Roko Pociaus sąskaitoje jau 9 taškai. Jis yra rezultatyviausias savo komandoje. Stankevičius. Matote, kaip tik Roko Pociaus statistika. Stankevičius išmušė kamuolį, jam Gytis Rutavičius, kokia veterano reakcija, klaupėsi prieš teisėją, net ant kelių dabar Gytis Rutavičius, bet perkalbėti jau tokioje situacijoje po švilpuko teisėjui tikrai nepavyks. Tenka susitaikyti Gyčiui Rutavičiui, lieka ant parketo jis ir toliau, Žauneriūnas ilgai neranda kam gražinti kamuolio. Stankevičius prieš Jogminą, gera Jogmino gynyba. Stankevičius toliau ieško komandos draugų, rasti jų nepavyksta taip lengvai. Vos 5 sekundės lieka atakai. Gražina kamuolį į žaidimą dabar Pažarauskas, bet viskas baigėsi dar viena Vilkaviškio perlo klaidelė. Nespėja nieko kokybiško šioje atakoje nuveikti dabar aikštės šeimininkai, o skirtumas gali mažėti ir toliau. Jau tik 6 taškai iš tų 15 yra likę tarp komandų. Liesis nusimeta kamuolį į kraštą, čia Vaivada iš toli, pataiko. Nojus Vaivada, pirmieji jo taškai šio vakaro rungtynėse, per pus mažėja atsilikimas, tik 3 taškai beliko. Ir jau kurį laiką yra įstrigę Vilkaviškio perlo krepšininkai. Stankevičius, vėl rizikingas perdavimas, Narsas prieš Pocių. Narsas po klaidinamų judesių pelno savo 8-ąjį tašką. Geros kol kas aukšto ūgio rungtynės puolime. Liesis. Čia norėtų pražangos puolime, Ignas Labutis, to nėra. Tiesa, Liesis neišnaudoja puikios galimybės atlikti metimą ir pataikyti. Ta metimą atliko, tik pataikyti nepavyko. Žauneriūnas. Jo metimas iš vidutinio nuotolio, pataiko Modestas Žauneriūnas. Svarbu buvo Perlui dabar turėti keletą geresnių atakų. Žauneriūnas pelno 10-ąjį savo tašką, o Remigijus Bardauskas prašo dar vienos minutės per traukėlės. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vieną akimirką jau tik iki 3 taškų buvo ištirpęs Vilkaviškio perlo pranašumas dvikovoje su Kauno rajono atletu, bet dabar vėl keletas sėkmingų epizodų. Narso kablys, taip pat Žauneriūno vidutinio nuotolio metimas ir iki 7 taškų vėl šiek tiek paauga. Aikštė šeimininkų pranašumas, bet šį ketvirtį ir toliau. 14-9 laimi būtent Kauno rajono atleto krepšininkai. Čia Mačiauskas prie 3-taškio linijos net nesižvalgo krepšio link. Jogminas vėl prie Stankevičių, įdomi mikrodvikova tarp šių dviejų krepšininkų, atrodo lietė šiek tiek galbūt net kamuolį Rokas Stankevičius, jis dabar yra su juo, ten krisdamas Narsas tą kamuolį sugrėbė, kol kas Perlas atakuoja keturiese, dabar Narsas jau prisijungė, Andersonas toliau su Narsu žaidžia, čia norėjo pakabinti kamuolį Kevinas Andersonas Narsui. Nepavyksta to padaryti.
Ir priverčia klyst. Ne, vis tik tai lieka kamuolys. Kauno rajono atletui. Sabeckis, geras perdavimas po krepšių, Mačijauskas, du taškai su pražanga, Kevinas Andersonas vėluoja, pažeidė dabar jis taisyklės. Mačijauskas dar stosis ir prie baudų metimo linijos. Nepavyksta pataikyti baudos metimo, nors rankose dar vienas atkovotas kamuolys, šiandien jau septintas toks. Artėja jau pirmoje rungtynių pusėje prie dvigubo dublio Joshua Narsas, 8.7 atkovoti kamuoliai. Žauneriūnas gražiai nusimeta į kraštą Bancevičiui, šis iš toli neliečia net flanko kamuolys, bet yra laikų ir vietoje komandos kapitonas Rokas Stankevičius, jis nuima kamuolį ir pataiko iš pokrepšio. Prieš paskutinę antrojo ketvirčio minutę prasidėjo. Dar vienas taisyklių pažeidimas ir dar du baudų metimai. Matas Mačijauskas. Vieną iš trijų šiandien pataikė. Aišku, tai nėra. Tie rodikliai. Kurių norėtųsi. Šį kartą pavyksta pataikyti abu. Galima žaisti toliau. Dar vienas tolimas metimas, jis yra netikslus, atletas gerai bėga į greitą ataką, liesis iš pokrepšio, du taškai yra pelnyti ir dar vieną minutės pertraukėlė, šį kartą Šarūnas Zablockis prašo jos. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Baigėsi minutės pertraukėlė, atletas varžovus pasitinka spaudimu, čia Žukauskas vargsta, bet suspėja persivaryti kamuolį į varžovų aikštės pusę, 36-33, Perlas vis dar turi tą pranašumą, bet jis vienu metu, priminsiu, buvo ir 15 taškų, čia pavyksta Stankevičiui pelnyti taškus. Rokas Stankevičius dabar jau yra surinkęs 6 taškus šiose rungtynėse, o čia dar 2 taškai. Na, antrame kelinėje ypatingai atletas puolime kaip reikiant užsikūrė, čia išnaudojama ir ta paskutinė galima ketvirtoji pražanga.
Prarado dar vieną kamuolį Vilkaviškio Perlas. Ir Kauno rajono atletas čia turės galimybę galbūt net ir išlyginti rezultatą. Šiose rungtynėse. Vaivada. Iki pat kėlinio pabaigos kamuolio laikyti negali atletas, tačiau čia turėtų būti įskaityti taškai. Taip, taip ir yra. 2 plus 1. Jogminas išprovokavo pražangą, atliko metimą, o vėliau jau ne pirmą kartą šiose rungtynėse yra sudrebinama krepšio konstrukcija ir vėl yra pelnomi, yra įskaityti taškai. Jogminas, jeigu pataikys baudos metimą, rezultatą gali išlyginti. To padaryti nepavyksta, bet čia gaunasi dar geriau. Mačijauskas nuima kamuolį po varžovų krepšių ir pelno dar du taškus, taip išvesdamas Kauno rajono atletą į priekį pirmą kartą šiose rungtynėse. Na, pademonstruoja puikų charakterį atletas iš minus 15 į plus 1. Labai greitai viskas čia pasikeitė. Pažarauskas pats iki galo sudėtingas metimas, jis yra netikslus ir kas galėjo pamanyti po tokios rungtynių pradžios, kad pirmą rungtynių dalį Kauno rajono atletas laimės. 39-38, keliaujame į pertrauką ir susitiksime po maždaug 15 minučių. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Pavasaris už lango, kamuolys virš lanko, čia Patrikas Robinsonas ir Vadimas Prokopenko. Robinsonas šį kartą taškų darbo įmas. Jį darbina Ernesto Jonkaus perdavimas. Visai Lietuvai jau žinomas jų tandemo vardas Kevinas Andersonas ir Joshua Narsas. Prie lentos negailestingai lipdomas kamuolys, savo gynybą sužiba Edvinas Daunys. Kiaurai visas sienas lyg darbuodamasis graštų sveikina miorą kylantį Ernestą Jaškų. Jis kada nors nulups lanką ir net neatsiprašys, abiem rankom su jėga Matas Repšys. Po tokios verpstės belieka tik tai melstis, varžovus strigusius palieka Roberts Dembskis. Net greunamas ant parketo jis ramus kaip indėnas, Titas Januševičius ir jo 3 plus 1. Įspūdinga kelinuko pabaiga iš aikštės vidurio metimą duria Nojus Vaivada.
O šio metimo apskritai aukščiausia rūšis. Linkėjimus jums perduoda Deividas Anužis. Ačiū visiems, kas šį sezoną buvo topuose. Kitas įk susiklausysim jau atkrintamosiuose. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. 7bet. Rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi.
Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.
Tęsiame tiesioginę transliaciją iš Vilkaviškio. Čia 7bet nacionalinės krepšinio lygos aštuntfinalio serijos tarp Perlo ir Atleto pradžia. Ir kol kas po pirmųjų 20 minučių, po pirmųjų dviejų kelinių 39-38 pirmauja svečiai iš Kauno rajono Atleto krepšininkai. Įdomu tai, kad vienu metu Vilkaviškio Perlas pirmavo net 15 taškų skirtumų ir ilgą laiką Atleto krepšininkai apskritai neturėjo jokio pranašumo ir tik pačioje rungtynių pabaigoje tą pranašumą sugebėjo įgyti ir dabar tas pranašumas leidžia pirmauti. Vienas taškas skiria komandas, tiesa neilgam. Ignas Labutis taikliai meta iš toli, antrasis jo tritaškis šiose rungtynėse ir Perlas vėl įgyja dviejų taškų persvarą. Jogminas, oi kokia Perlo gynybos klaida, dabar pasiseka šiai komandai, kad nepavyksta pataikyti Justinu Jogminu. Ideali situacija, bet metimas netaiklus, o padėtį gerina Mačijauskas. Būtent Mačijauskas, sakyčiau, ir tapo ta labai svarbia komandos dalimi antrajame ketvirtyje, to spurto dalimi. Mačijauskas pelnė jau 11 taškų, yra atkovojęs 5 kamolius, 3 iš jų yra nuėmęs po varžovų krepšiais. Sabeckis į kraštą, Kuprianovo tritaškis iš kampo, metimas netaiklus, čia vėl kova dėl atšokusio kamolio ir užmina Narsas galinę liniją, apmaudi Perlo klaida. Ieško kam gražinti kamuolį, Sabeckis randa Liesi, šis atgal, Sabeckis į kraštą Jogminui, Kuprianovas arčiau krepšio, Medas Kuprianovas šį kartą aplenkia Stankevičių ir taškai yra krepšyje. Medas Kuprianovas, aišku, būtent prasiveržimai, žaidimas po krepšių yra stipioji jo žaidimo pusė. Čia stabdo žaidimą rungtynių arbitrai, kažkas nutiko su laiku, tikrai ne 3 minutės ir 44 sekundės yra likusios iki trečiojo kėlinio pabaigos. Žaidimas yra sustabdytas ir jį atnaujinti bus galima tik viską sutvarkius. Dabar, atrodo, laikas jau dega teisingas. Aštuonios minutės 55 sekundės ir 18 sekundžių Perlo atakai. Rezultatas yra lygus. Na, aišku, tai yra atkrintamosios ir natūralu, kad kovos ir intrigos bus daug. Andersono tritaškis, jis skrieja pro šalį. Šiandien Andersonas švaisto tokias galimybes, o Narsas pelno dar du taškus. Puolime atkovotas kamuolys, 10 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai jau yra Narso sąskaitoje. Čia Liesis iš toli, nieko nelaukęs atakuoja, nepataiko. Mačijauskas buvo atkovojęs kamuolį, bet praranda pusiausvyrą. Dabar jau Perlo bandymas, bandė Stankevičius labai jau akivaizdžiai patiekti kamuolį Narsui po krepšiu. Viskas baigėsi dar viena klaida ir Perlo krepšininkai yra priversti prasižengti savoje aikštės pusėje, stabdydami varžovų išpuolį. Mačijauskas po krepšių, Sabeckiui šis lenda arčiau krepšio, metimo metu turėtų būti dar viena pražanga. Nors čia nukentėjo Ignas Labutis, atrodo gavo per veidą. Nemalonus epizodas, bet pražangos puolime Sabeckiui čia niekas neduoda. Pirmasis baudos metimas skrieja pro šalį, šiandien Atletas kiek daug taškų paleido vėjais, nepataikydami tų baudos metimų. Dabar irgi vienas iš dviejų, 9 iš 19 pasiekė tikslą. Mažesnis nei 50% taiklumas. Tikrai nepošia Atleto statistikos ši eilutė. Andersonas pats iki galo, gauna stogą nuo Jogmino. Atletas vėl turi galimybę išsiveržti į priekį. Čia tiesa Labutis nutraukia varžovo ataką jos pačioje
pačioje pradžioje. Sabeckis, kaip gerai pamatė Medą Kuprianovą po krepšiu. Dar vienas rezultatyvus Sabeckio perdavimas ir dar du Medo Kuprianovo taškai. Šeštasis, kurį pelno šis krepšininkas, o Sabeckis atliko jau ketvirtą rezultatyvų perdavimą. Ir pagal šį rodiklį yra geriausias rungtynių dalyvis. Stankevičius. Stankevičius klysta ir vėliau Žaunieriūnas stabdo Justiną Jogminą. Nesportinės pražangos čia aišku niekas neduos. Pražanga tikrai bandant gintis tvarkingai, nedarant kažkokių perteklinių nesportiškų veiksmų. Bet tai jau yra ketvirtoji komandinė pražanga Perlui ir trečioji asmeninė Modestui Žaunieriūnui. Vėl tenka pasikalbėti su sekretoriatu ten arbitram. Iš šoninės linijos bus gražinamas kamuolys į žaidimą. Gerai, kirto Kuprianovas, 2+1 ir šiandien jau ne pirmą kartą rungtynėse būtent tokios situacijos, kuriuose du taškus su varžovo pražanga sugeba pelnyti Kauno rajono atleto krepšininkai, kurių pranašumas po truputį pradeda didėti. Dabar jau 3 taškai tarp komandų, gali būti ir 4 ir taip ir nutinka. Nors šiandien Medas Kuprianovas iki tol buvo prametęs visus 4 mestus savo baudos metimus. Žukauskas turi nemažai erdvės, neprieina taip arti jo varžovai. Dabar prieš Mačijauską, Žukauskas, žingsnelis į kraštą, Labutis, pražanga prieš metimą. Su tuo irgi nenori sutikti aikštės šeimininkai. Kuriem dabar jau reikia visų pirma, kuo solidžiau žaisti puolime, nes puolimas po pertraukos yra šiek tiek įstrigęs. Dabar dar vieną bloką gauna Žukauskas, šį kartą Mačijauskas tą bloką varžovų išrašė. Ir čia blokas jau kitoje aikštės pusėje. Kova dėl kamuolio ir nedaug trūksta Kuprianovui, kad jis tą kamuolį pasiektų. Bando užsikurti Vilkaviškio Perlo gerbėjai. Žukauskas Stankevičiui. Stankevičius prieš Sabeckį, gauna stogą nuo Kuprianovo. Kuprianovas vėliau dar gavo ir per veidą, o čia pražanga. Rokui Stankevičiui, griebėsi už galvos Stankevičius, lyg nenorėjo nieko blogo šioje situacijoje padaryti. Ir jam tai yra taipogi trečioji asmeninė pražanga. Bet komandinių Perlas jau yra prisirinkęs ir ta pražanga siunčia Kauno rajono atletą prie baudų metimo linijos. Deividas Sabeckis stojasi ten, šiandien 2 taškus būtent baudų metimais ir surinko. Tiesa, buvo pataikęs 2 iš 4. Dabar 2 iš 5. Prameta abu baudų metimus.
taškai. Labai svarbus metimas Vilkaviškio Perlui. Nes tas polimas jau buvo taip tikrai rizikingai įstrigęs. Jogminas praranda kamuolį, Narsas yra su juo. Šiandien Joshua Narso sąskaitoje 10 taškų ir 8 atkovoti kamuoliai. Čia iš toli Žukauskas pataiko ir vėl išsiveržia į priekį Vilkaviškio Perlas. Dabar jau atrodo reikalinga minutės per traukėlę. Yra Remigijui Bardauskui. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Čia įvyko kažkas dar turbūt prieš minutės per traukėlę. Tritaškį pataikė Žukauskas. O Medas Kuprianovas keliauja prie baudų metimo linijos. Čia įdomus epizodas po minutės per traukėlės. Dabar yra paaiškinama ir Šarūnui Zablockiui situacija. Dėl ko tas baudos metimas čia yra numatytas. Tarėsi tarpusavyje teisėjai su sekretorietu. Na ir taip. Medas Kuprianovas keliauja prie baudų metimo linijos. Pirmąjį baudos metimą prameta. Pataiko antrąjį. Na, šiandien tie baudų metimai tikrai yra gan didelė problema. Štai čia galbūt matysime epizodą, dėl kurio Kuprianovas mes baudų metimus taip. Ten pražanga buvo užfiksuota, buvo stumiamas į nugarą Medas Kuprianovas. Žukauskas. Andersonui šis iš toli atakuoti nesiryšta, nes tie metimai nekrenta, bet krenta jie surengus prasiveržimą po krepšiu. Pataiko Medas Kuprianovas. Andersonas. Vieno taško pranašumą turi Vilkaviškio Perlas. Andersonas dar kartą iki galo. Dvi atakas iš eilės. Pats užbaigė Kevinas Andersonas ir dėka jo Vilkaviškio Perlas vėl įgyja trijų taškų pranašumą. Andersono sąskaitoje dabar jau 7 taškai. Mačijauskas nepataiko iš tikrai neblogos padėties. Čia Bancevičius praranda kamuolį, bet Mačijauskas vėliau bando situaciją taisyti. Ten kiek daug kovos.
Ir kokią atmosferą čia šiandien kuria Vilkaviškio Perlo gerbėjai. Daug energijos, daug triukšmo. Jogminas gauna kontaktą ir to kontakto užtenka, kad Jogmino metimas krietų pro šalį. Perlas vėl su kamuliu. Andersonas. Žukauskas turi gerą galimybę, nepataiko Mantvydas Žukauskas, šiandien pataikė du tolimus metimus. Andersonas prieš Pocių yra greitesnis, Andersonas gali bandyti žaisti pats, tą ir daro, bet irgi nepataiko. Jogminas atkovojo kamuolį po savo krepšiu ir dabar jau greita ataka, tiesa čia yra pristabdytas irgi. Gytis Mačionis. Pocius prie žemesnį varžovą, Mačionis iš toli, nieko nelaukęs, atakuoja, nepataiko. Kova dėl atšokusio kamuolio, Jogminas ima jį po varžovų krepšių. Devintas puolime atkovotas atleto kamuolys. Vaivada pats iki galo, nelengvos metimas, bet nojus Vaivada pataiko. Penktasis šio krepšininko taškas. Žukauskas. Vagia kamuolį Vaivada, nedaug trūko, kad tas kamuolys jau ir atitektų Kauno rajono atletui. Komandas ir toliau skiria vos taškas. Perdavimas po krepšių, 2 plus 1, Rokas Stankevičius, nepaisydamas varžovo pražangos, pelno taškus, ten ir Mačionis, ir Jogminas, na, abu vėlavo. Ir Rokas Stankevičius pelno 8 į savo tašką. Pataiko ir baudos metimą Jogminas, tai yra Stankevičius. 9 taškai, plus 4 turi Perlas. Septyniolika-trylika šį ketvirtį laimi Šarūno Zablockio auklėtiniai. Pocius prie Stankevičių. Atletas bando laužti per priekį. Pocius daug klaidinamų judesių į vieną į kitą pusę. Ir taškai vėl yra krepšyje. Rokas Pocius šiandien taip pat žengia į dviženklę zoną. 11-asis jo taškas. Modestas Žaunieriūnas antroje rungtynių pusėje yra pristabdytas. Čia tolimas metimas, jis skrieja pro šalį ir atletas turės galimybę vėl lyginti rezultatą arba net išsiveržti į priekį. Lygiai 2 minutės lieka iki susitikimo pabaigos. Liks su kamuoliu ir toliau. Atletas čia žaidimas koja. Vaivada iki galo, nelengvas metimas, bet Pocius kartoja komandos draugo metimą ir vėl lygina rezultatą 56-56. Andersonas pražanga prieš jį, bet tų pražangų dar turi.
rezerve, tik trečioji komandinė. Du plus vienas Kevinas Andersonas. Na, antroje rungtynių pusėje padaugėjo. Stipriai padaugėjo tokių situacijų. Kuriuose krepšininkai pelno taškus nepaisydami varžovų pražangų ir Andersonas čia dar ir baudos metimą. Lygiai taip pat sugeba pataikyti. Gytis ir Rutavičius. Atiduoda kamuolį Kuprianovui, būtent jis žaidėjo vaidmenyje šiandien. Kai nėra aikštėje Vaivados. Arba kai yra Sabeckis, bet kartais iš Sabeckio yra perimama ta rolė. O čia dar du Roko Pociaus taškai. Vos taškelis skiria komandas. Ir vėl kėlinio pabaigos labai įtemptos, labai intriguojančios, nei vieniem, nei kitiem atitrūkti nepavyksta. Bancevičius prieš Pocių. Iš vidutinio nuotolio metą atšokęs, tą daro netaikliai ir dabar jau iki kėlinio pabaigos. Su kamuoliu gali būti atletas ir jeigu pavyks užbaigti ataką taikliu metimu, vėl išsiverš į priekį Kauno rajono komanda. Kuprianovas. Jo verpstė, gražiai viską darė čia Kuprianovas, Mačijauskas irgi iš geros padėties nepataiko, čia dar spėja pražanga, atrodo, sušvilpti rungtynių arbitre. Dar pasitars teisėjai tarpusavyje, norėtų ir nesportinės pražangos Vilkaviškio Perlo krepšininkai. Pasižiūrėsime, koks gi bus sprendimas. Taip, pražanga yra skiriama. Nesportinė pražanga. Ir tai dabar yra puiki galimybė Perlui prieš lemiamą ketvirtį įgyti šiek tiek didesnį pranašumą. Gytis ir Rutavičius čia pažeidė taisyklės. Užsidirbo trečiąją asmeninę pražangą. O Modestas Žaunieriūnas keliauja prie baudų metimo linijos. Tiesa, čia dar yra visokiausių niuansų. Teisėjai vis dar aiškinasi su sekretorietu. Na dabar panašu, kad Modestui Žaunieriūnui jau yra leidžiama atlikti tuos baudų metimus. Juos abu Modestas Žaunieriūnas sugeba realizuoti. Ir čia dar atrodo kažkiek laiko net ir lieka dar ir atakai. Nors švieslentėje dega nuliai. Čia tikriausiai 0,1 sekundės maksimaliai. Andersonas dar atrodo spėjo kamuolį ir išmesti, bet arbitrai taškų jau neįskaito. Šioje situacijoje, na, sunku suprasti, kai švieslentėje nuliai, bet atrodo taškų neįskaitė. Teisėjai tad po
trijų kėlinių. 61-58. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7 bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7 bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kągi, prabėgo 3 keliniai, 61-58, tokiu rezultatu po 3 kelinių pirmauja Vilkaviškio Perlas pirmosiose 8-finalio serijos rungtynėse prieš Kauno rajono atletą. Laimėjo 3 ketvirtį 23-19 Perlo krepšininkai, bet toliau vyksta labai atkakli kova. Čia Stankevičius meta iš toli, netaikliai. Kova dėl atšokusio kamuolio, Žaunieriūno rankose galiausiai sugriebtas yra kamuolys. Žaunieriūnas pats arčiau krepšio, atakuoja krepšį Žaunieriūnas ir pataiko. 14-asis Modesto Žaunieriūno taškas. Jubiliatas šiandien kol kas žaidžia taip, kaip ir priklauso per gimtadienį. Ten Sabeckis ilgai nesiskiria su kamuoliu ir pražanga. Armandas Bancevičius pažeidė taisyklės kitoje vietoje, nei kad buvo kamuolys. Sirutavičius. Geras perdavimas Sabeckiui, šis iš toli ir vėl nepataiko. Deividas Sabeckis šiandien. Sabeckis yra prametęs visus tris savo tritaškius iš žaidimo, visus keturis metimus. Du taškus yra surinkęs tik baudų metimais ir dar tų baudų metimų keturis spėjo pramesti. O čia dar viena pražanga Gyčiui Sirutavičiui. Ketvirtoji asmeninė. Komplikuoja savo padėtį šiose rungtynėse Gytis Sirutavičius, susidirbęs tą pražangą. Andersonas. Stankevičius sukasi pro tą patį Sirutavičių. Dabar Stankevičius prieš Mačijauską. Stankevičius spėja numesti kamuolį Andersonui. Šis iš toli atakuoja ir pataiko su atakai skirto laiko pabaiga. Nors čia rungtynių arbitrai. Bet būtų įdomu pamatyti dar kartelį tą epizodą, nes atrodė, kad švieslentėje laikas jau dega, kad yra pasibaigęs. Čia bent jau toje
grafikoje, kurią matome, dar buvo lyg ir 4 sekundės. Tikrai nėra aišku, pasižiūrėkime dar kartą. Na, labai toksai slidus epizodas, bet taškai yra įskaityti. Kevinas Andersonas pataikė pirmąjį savo tritaškį, o čia 3 plus 1. Gytis ir Rutavičius. Tarėsi dar čia rungtynių arbitrai. Ne, taškai nėra įskaityti. Tai yra pražanga Polime. Medas Kuprianovas pažeidė taisyklės puldamas. Todėl Gyčios ir Rutavičiaus tritaškis nėra įskaitytas. O taip reikėjo. Taip reikėjo šioje vietoje taškų. Kauno rajono atletui, na, ten ne Kuprianovas, o Medas... Medas Matas Mačijauskas turėjo, atrodo, pažeisti taisykles. Na, čia vyksta kažkokie sunkiai suprantami dalykai. Atrodo, vėl kamuolį gražinti iš šoninės linijos turės Kauno rajono atleto krepšininkai. Tai jeigu ten taškai nebuvo įskaityti, na, pasižiūrėkime dar kartą. Rokas Pocius čia... Ten kontaktas, vėliau kontaktas ir prie Žaunieriūno. Na, faktas tas, kad taškai buvo neįskaityti. Ir atleto tai tikrai neguodžia. Čia irgi pražangos nėra. Armandui Bancevičiui galų gale ten buvo įrašyta ta asmeninė pražanga. Ir Armandas Bancevičius savo pasirodymą šiandien baigė. Jis yra susirinkęs 5 asmeninės pražangas. Močijauskas grūda kamuolį iš viršaus per Roką Stankevičių. Mažėja atsilikimas iki 6 taškų. Tai yra tik pirmieji Kauno rajono atleto taškai šiame ketvirtyje. Stankevičius meta iš toli ir Mačijauskas prasižengia 3 baudų metimai. Tai yra šansas dar šiek tiek nutolti Vilkaviškio Perlui. Antroje mačo dalyje Rokas Stankevičius tapo savotišku Perlo lyderiu. Dabar jau pelno 10 savo tašką. Prameta antrąjį baudos metimą. Dar vienas Roko Stankevičiaus baudos metimas. Jį pataikyti pavyksta ir Perlas po labai ilgos pertraukos turi tokį labiau apčiuopiamą pranašumą. 8 taškai skiria komandas, o čia norėtų Sabeckis, kad pražanga už vaidybą būtų skirta Mantvidui Žukauskui. Čia kyla aistros. Ir rungtynių arbitrai siunčia abiejų komandų krepšininkus prie solų, nes patys tarėsi dabar. Tarėsi, ką ir kaip bausti šioje situacijoje. Na, alkūnė Deivido Sabeckio buvo tikrai labai aukštai. Bet ar Mantvidas Žukauskas ten pridėjo vaidybos, čia irgi yra visai realu. Taip, pražanga Mantvidui Žukauskui gynyboje. Vėliau nesportinė pražanga. Deividas Sabeckis gauna nesportinę pražangą.
Na, man atrodo, nutiko kažkas, ko mes nematėme. Pakartojimo metu. Ir techninę pražangą dar tuo pačiu gauna Deividas Sabeckis. Tad panašu, kad jo pasirodymas šiandien gali būti baigtas. Diskutuoja jis dabar su rungtynių arbitre. Taip, Sabeckio dvikova yra baigta. Kevinas Andersonas keliauja prie baudų metimo linijos. Dabar dar ir Mantvydas Žukauskas prie baudų metimo linijos. Deividas Sabeckis savo pasirodymą baigė ir tai yra labai svarbi akimirka rungtynėse, kadangi Perlas gali įgyti ir vėl dviženklį pranašumą. Taip, Deividas Sabeckis patikslino kolegos metę kamuolį įgulinti varžovą. Ir būtent dėl to rungtynių arbitram teko priimti tokius sprendimus. 69-60 Perlas nepasinaudoja maksimaliai taip, kaip galėjo visą šią situaciją. Tik 9 taškai skiria komandas. Bet be savo pagrindinio žaidėjo lieka Kauno rajono atletas. Čia Mačijauskas pučia varžovo metimą Vaivada. Pelno tuo metu, kol žiūrėjome pakartojimą taškus. Dėjimu Matas Mačijauskas. 15-asis aukšto ūgio taškas. Prie to dar ir 10 atkovotų kamuolių, dvigubas dublis. Labutis po krepšių, nepataiko, nėra ir pražangos, greita atleto ataka, Jogminas pristabdytas. Ir čia pražanga, nors Šarūnas Zablockis ir visa Perlo komanda yra įsitikinusi, kad tai turėtų būti žingsniai. Ir tai yra... Atrodo penktoji pražanga Mantvydui Žukauskui. Taip, jo pasirodymas, kaip ir Armando Bancevičiaus, jau yra baigtas dėl 5 asmeninių pražangų. Jogminas pataiko baudos metimą. Perlo rotacijoje lieka 8 krepšininkai. Jeigu atmestume ne minutės nežaidusi Emilį Baltrimavičių, jų lieka tik 7. O jeigu atmestume ir po nepilnas 4 minutės žaidusi Titą Pažarauską ir Edviną Daunį, lieka vos 5 krepšininkai. Tarp komandų tik 5 taškeliai. Na, sunku šiandien arbitram. Vėl tenka arbitram tartis tarpusavyje, kaip traktuoti vieną ar kitą situaciją. Krepšininkam lieka stovėti ir laukti. Kokie tie sprendimai ir kamuolys vėl atitenka Kauno rajono atletui. Ten Modestas Žauniriūnas bando įtikinti arbitrus, kad buvo žingsniai. Kevinas Andersonas bando įtikinti, kad buvo pražanga, bet nieko panašaus. Rungtynių arbitrai kamuolį atiduoda atletui. Ir būtent Kauno rajono komanda turės šansą dar labiau priartėti. Na, Šarūnas Zablockis irgi dabar daug diskutuoja su teisėjais. Priminsiu, kad Remigijus Bardauskas šiandien jau yra gavęs techninę pražangą. Vaivada.
arčiau krepšio ir pataiko. Nojus Vaivada šiandien nors ir nerungtyniauja labai daug, bet rungtyniauja produktyviai. Septintasis taškas, trys rezultatyvūs perdavimai, trys atkovoti kamuoliai šio krepšininko sąskaitoje. Ir tik trys taškai skiriantys komandas. Penkios sekundės atakai. Matt Andersonas tą daro netaikliai ir atkavoja kamuolį po savojų krepšių aikštė svečiai. Vaivada išsitraukia dabar Andersoną. Vaivada žaidimas koja. Pratęs savo ataką atletas. Vaivada į kraštą, Jogminas atakuoja, tą daro netiksliai. Žauneriūno rankose kamuolys, žaibiškai pereina į varžovo aikštės pusę Žauneriūnas ir išprovokuoja Nojaus Vaivados pražangą. Keliaus prie baudų metimo linijos. Nes tai jau yra penktoji komandinė atleto pražanga. Modesto Žauneriūno sąskaitoje 14 taškų. Abu baudų metimai buvo taikūs prieš tai. Šį kartą skrieja pro šalį. Prie to dar trys rezultatyvūs perdavimai ir trys atkovoti kamuoliai yra Modesto Žauneriūno sąskaitoje. Pataiko antrąjį baudos metimą Žauneriūnas. Jogminas, Vaivadai, Vaivada bando imtis iniciatyvos, Sirutavičius po krepšių randa Mačijauską, bet jam išmušė kamuolį Kevinas Andersonas, dabar jau įstrigo atleto ataka, Vaivada atakuoja, baigiantis laikui ir pataiko Nojus Vaivada, kokį sudėtingą tritaškį dabar pavyksta pataikyti jam, tarp komandų vėl lieka vos taškelis. Žauneriūnas arčiau krepšio, nelengvas jo metimas, pražangos nėra, galima žaisti toliau. Vaivada daro verpstę, dabar tenka šiek tiek sustoti. Jogminas įveikia varžovų gynybą, juvelyrinis perdavimas Medui Kuprianovui ir atletas vėl išsiveržia į priekį. 71-70 minutės per traukėlį. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Keturios minutės ir 34 sekundės lieka iki susitikimo ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pirmosiose aštuntfinalio serijos rungtynėse tarp Vilkaviškio Perlo ir Kauno rajono atleto. Kol kas velniškai įtemptos rungtynės, čia dar ir suklysta Modestas Žauneriūnas. Dar viena klaida ir na, kaip čia sugebėjo apskritai išgyventi šioje situacijoje, šiose rungtynėse. Kauno rajono atletas po to, kai Sabeckis buvo išvytas iš aikštės ir buvo baigtos jo rungtynės, Vilkaviškio Perlas pirmavo 69-60, likus žaisti 7,5 minutės.
dabar viskas apsivertė aukštyn kojomis ir atletas dar turi kamuolį savo rankose. Sirutavičius nusimeta kamuolį į kraštą Kuprianovui, šis veržiasi po krepšiu ir taškai yra įskaityti. Čia dar ir techninė pražanga už vaidybą Modestui Žaunieriūnui. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Čia patys sau duobę kasa Vilkaviškio Perlo krepšininkai jau kurį laiką. Vien diskusijos su arbitrais ir dabar tos diskusijos dar pavirsta ir į techninę pražangą. Gytis ir Utavičius bandys paversti tą techninę pražangą baudos metimu ir pataiko jį. Gytis ir Utavičius plus 4 turi Kauno rajono atletas. Laiko dar labai labai daug, 4 minutės ir 7 sekundės, bet tai yra rekordinė atleto persvara šiose rungtynėse. 8-0. Tokią atkarpą laimi paskutiniu metu Kauno rajono žaidėjai ir dar turbūt geresnis atspindys yra spurtas 14-1. Čia Narsas gauna kamuolį į baudos aikštelę ir priverčia prasižengti Gytis Rutavičių, kuriam tai taip pat yra 5-oji asmeninė pražanga, jo pasirodymas šiandien taip pat yra baigtas. 7 taškus pelnė atleto kapitonas šį vakarą. Narsas prie baudų metimo linijos. Dvigubas dublis, 10 taškų, 10 kamuolių. Amerikiečio sąskaitoje. Prameta baudos metimą, kokiu svarbiu metu dabar Joshua Narsas. Prie baudų metimo linijos šiandien jis dar nebuvo stovėjęs. O šiame sezone baudas meta labai prastai. 34% tikslumu dabar pavyksta pataikyti vieną iš dviejų, tai jau yra geriau nei įprastiniai jo rodikliai. Vaivada pradeda dar vieną savo komandos ataką. Kuprianovas prasižengti negali nei viena, nei kita komanda. Visos pražangos virs baudų metimais. Mačiauskas nusimeta kamuolį. Jogminas stringa ir dar viena pražanga, dar du baudų metimai. Kevinas Andersonas. Jis yra neteisus. Na, labai įdomiai atrodo ir baudos metimų statistika. Kone dvigubai daugiau. Jų šiandien išmetė Kauno rajono atletas. Pataiko Jogminas antrąjį baudos metimą. Skirtumas dar truputį padidėja. Bet nieko dar neprarado Perlas. Andersonas prieš Vaivadą. Stringa ataka. Jau tik 5 sekundės lieka iki jos pabaigos. Andersono metimas yra netaiklus. Narsas ten buvo netoli atkovoto kamuolio puolime, bet nepavyksta jo sugriebti iki galo. Atletas turi galimybę dar labiau padidinti savo pranašumą. 2+1, Nojus Vaivada. Na, nėra Sabeckio, nėra problemų, atrodo toks Vaivados šūkis, 12-asis jo taškas. Ir Vaivada galės pridėti dar vieną taškelį baudos metimu. Narsui tai taip pat 4-oji asmeninė pražanga. Iš aikštėje esančių žaidėjų Vilkaviškio Perlo komandoje mažiau nei 4 pražangas dabar turi tik Rokas Stankevičius ir Ignas Labutis. Abu prasižengia po 3 kartus. Na, Vilkaviškyje susirinkę gerbėjai čia turi labai aiškę savo nuomonę apie tai, kas vyksta šiose rungtynėse.
pradeda savo ataką Vilkaviškio Perlas. Vaivada kaip dirba su Žaunieriūnu. Vos suspėjo persivaryti aikštę Modestas Žaunieriūnas. Velniškai reikia taškų Vilkaviškio Perlui. Žaunieriūnas nesėkmingai nusimeta kamuolį tritaškio linijos link. Greita atleto ataka ir dar du taškai, kuriuos pelno Gytis Mačionis. Tik ketvirtasis Mačionio taškas, bet kaip svarbu šioje situacijoje buvo jam juos pelnyti. Iki 9 taškų didėja atleto pranašumas. Dar vieną minutės pertraukėlė. 7 bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Baigta dar vieną minutės per traukėlę, bet Vilkaviškio Perlo situacija jau yra labai labai prasta. 22 tokią atkarpą laimi Kauno rajono atleto krepšininkai, turėjo 9 taškų deficitą, dabar turi 9 taškų pranašumą. Bando gelbėti situaciją Stankevičius, gauna stogą, bet Narsas sugrėbė kamuolį ir pelno taškus. Na, laiko dar yra, bet Perlui dabar reikia sužaisti labai labai gerą atkarpą, norint išsigelbėti čia. Vaivada prie Žaunieriūną. Mačijauskas nežiūri į krepšį prie baudų metimo linijos. Čia jo metimas skriejantis pro šalį. Labai svarbu kamuolį atkovojo dabar po savojų krepšių šeimininkai, kurie dabar mes du baudų metimus. Taškai čia nėra įskaityti. Pražanga prieš metimą. Du baudų metimai iš Narso. Kaip ir minėjau, nėra geras baudų metikas šis žaidėjas. Prameta ir dabar. Prameta ir antrąjį kova dėl atšokusio kamuolio ir su juo vėl bus Kauno rajono atletas. Didžiuliai žingsniais artėja pergalės link Kauno rajono komanda ir tai būtų antroji aštuntfinalio pora, kurioje svečiuose žaidžiančiai komandai pavyksta laimėti ir atimti namų aikštės pranašumą. Dar du baudų metimai, Justinas Jogminas stojasi prie baudų metimo linijos. Meta ir antrąjį baudos metimą Jogminas, na tai yra dovanėlė Perlui. Žaunieriūnas pats iki galo, du labai greiti taškai, būtent tai, ko ir reikėjo Vilkaviškio Perlui, o dabar Kauno rajono atleto treneris Remigijus Bardauskas, prašo minutės per traukėlės. 7 bet lažybos, 7 bet kazino, lošimo automatai.
kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Bando dar visomis išgalėmis Vilkaviškio perlas kabintis šiose rungtynėse, bet laiko lieka labai labai nedaug, o komanda skiria 5 taškai. Velniškai reikia apsiginti Vilkaviškio perlui, norint dar kažką pakeisti šiose rungtynėse. Vaivada, aišku, rengia ilgą ataką svečiai ir Vaivada vos nesuklysta atlikdamas perdavimą. Ten Medui Kuprianovui, o čia pažeidžia taisyklės Kevinas Andersonas. Medas Kuprianovas keliaus prie baudų metimo linijos. Na, tiek laiko sudegė ir vis tiek nepavyko apsiginti be pražangos. Aikštės šeimininkams. Kuprianovas. Stosis prie baudų metimo linijos. Šiandien tai yra pakankamai neblogas pasirinkimas Perlui. Tik 2 iš 7 iki šiol buvo pataikęs Medas Kuprianovas, dabar 2 iš 8. Antrasis metimas tikslą pasiekė. Iki 6 taškų didėja pranašumas. Vilkaviškio perlui reikia labai greitų atakų ir greitų taškų, tačiau čia klysta jaunasis Pažarauskas ir grūda kamuolį iš viršaus Nojus Vaivada, taip iš esmės tvirtindamas Kauno rajono atleto pergalę. Dar vieną minutės per traukėlę. 7bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Baigėsi dar vieną minutės per traukėlę, 43 sekundės lieka iki susitikimo pabaigos. Kauno rajono atletas turi pranašumą šioje dvikovoje su Vilkaviškio perlu ir galės grįžti į Kauną tikrai labai geros nuotaikos Remigijaus Bardausko komanda. Jai pavyksta atimti varžovų aikštės pranašumą 7bet nacionalinės krepšinio lygos atkrintamųjų starte 8-finalio serijoje. Čia Pažarauskas, jo perdavimas Labučiui, netaikliai meta Ignas Labutis, vėliau dar viena pražanga ir vėl baudų metimai mūsų laukia. Atletas čia dar ir dviženklių skirtumų gali šias rungtynes galų gale laimėti.
Nojus Vaivada, kaip jis pakeitė Deividą Sabecki, tai yra neįtikėtina, jau 15 taškų yra surinkęs. Prie viso to dar keturi atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai, vienas perimtas kamuolys. Puikios, puikios šio krepšininko rungtynės. Nepavyko ištraukti kamuolio. Mačijauskui. Čia dar Stankevičius atmeta kamuolį, metimas nuo lentos, jis yra netikslus ir tai yra viskas. Tai yra viskas, Kauno rajono atletas iškovoja pergalę aštuntfinalio serijos starte prieš Vilkaviškio Perlą ir antrą dieną iš eilės atkrintamųjų starte turime atimtą namų aikštės pranašumą iš favoritų. Vakar tą Kretingą padarė dvikovoje su Kauno Žalgirio dubleriai, šiandien tą padaro Kauno rajono atletas dvikovoje su Vilkaviškio Perlu. 83-75, toks yra galutinis rezultatas šiame mače ir jau savaitgalį serija keliasi į Kauno rajoną, į Garliavą. Pasižiūrėsime, kas mūsų laukia ten. Aš, komentatorius Lukas Gintautas, su jumis atsisveikinu iki kitų kartų ir linkiu gražaus likusio vakaro ir ateinančio ilgojo savaitgalio. Iki!
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pavasaris už lango, kamuolys virš lanko, čia Patrikas Robinsonas ir Vadimas Prokopenko. Robinsonas šį kartą taškų darbo įmas, jį darbina Ernesto Jonkaus perdavimas. Visai Lietuvai jau žinomas jų tandemo vardas Kevinas Andersonas ir Joshua Narsas. Prie lentos negailestingai lipdomas kamuolys, savo gynybą sužiba Edvinas Daunys. Kiaurai visas sienas lyg darbuodamasis graštų sveikina Miorą kylantį Ernestą Jaškų. Jis kada nors nulups lanką ir net neatsiprašys abiem rankom su jėga Matas Repšys. Po tokios verpstės belieka tik tai melstis varžovus strigusius palieka Roberts Dembskis. Net greunamas ant parketo jis ramus kaip indėnas, tėtas Januševičius ir jo 3+1. Įspūdinga kelinuko pabaiga iš aikštės vidurio metimą duria Nojus Vaivada. O šio metimo apskritai aukščiausia rūšis. Linkėjimus jums perduoda Deividas Anužis. Ačiū visiems, kas šį sezoną buvo topuose. Kitas įk susiklausysim jau atkrintamosiose. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Patalinė, drobė, satinas, mako satinas, premium kokybė, Nostra, tekstilė jūsų namams. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis. Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta.